Gerą vakarą jūsų dėmesiui Marijampolės televizijos ketvirtadienio žinių laida. Pradžioje anonsas tai, ką matysite. Šalta žiema džiugina automobilių prekių pardavėjus. Akumuliatorių prekyba išaugusi 10-teriopai. Marijampolės regione padaugėjo gaisrų. Marijampolės apskritis tarp patiriančių daugiausia kliūčių verslui. Eilinės marijampolietės iniciatyva – džiaugsminga popietė vaiko dienos centrų lankytojams. Automobilių prekių pardavėjai žiemą pajaučia iš klientų srauto. Vos spustelėjus šalčiams, vairuotojai suskuba pirkti įvairių žieminių reikmenų automobiliams. Šiemet šalčiams nesibaigia ir šių prekių paklausa. Žinoma, populiariausi – akumuliatoriai. Jų prekyba žiemą išauga 10-teriopai. Yra ir tokių, kurie tik dabar perka žieminės padangas. Ši žiema negailinti nei šalčio, nei sniego itin palankė automobilių prekių pardavėjams. Jie atėjusią žiemą pajaučia iš užplūdusių klientų skaičiaus, kurie tik pašalus šluoja lentynas. Nuo pirmųjų šalčių praktiškai prasidėjo intensyvesnė prekyba. Tai yra, kas svarbiausia, aišku, pirmi dalykai, tai yra ir gremžtukai, tai yra išorės silikoniai, tefloniai, visokie tepimai, purškiami visokie. Techniniai purškikliai, kurie padeda gumom neužšalti, neprišalti prie durelių. Taip pat, aišku, dizelinių automobilių degimo žvakės, degimo rytės. Ir, žinoma, visų automobilių akumuliatoriai. Akumuliatoriai, žinoma, pagrindiniai žiemos prekiai. Jų paklausa neišnyksta visą žiemą, o lyginant su šiltuoju laikotarpiu, atšalus prekyba akumuliatoriais išauga 10-teriopai. Būtent atšalus orams labai sutrištėja alyvos ir tada, aišku, prasukti variklį reikia didelės galios ir tada pasijaučia būtent ypač dizeliniuose automobiliuose akumuliatorių tie silpnoji pusė, jeigu jis jau tikrai susidėvėjęs ir jau nelaiko tos ir nei savo talpos, nei tos startinės rovės didelios. Tai kažkur tai, sakykime, jau aišku, jau žmonės, kurie labiau atsikangesni, jie nusiperka akumuliatorius jau iš rudenio, kurie žino, kad pas juos jau sugana silpnas jisai. Kiti, aišku, važinėja iki paskutinės minutės, kada ryte neusivedė, pasitampė mažiau automobilį, tada, aišku, atbėga. Šiaip tai, nu, teoriškai apie kažkur tai vienas prie dešimt, jeigu ten parduoti vieną, tai dabar apie 10 kažkur parduoti. Anot specialisto, vienas svarbiausių automobilio elementų žiemą – padangos. Ypač šią žiemą, kai eismo sąlygos tikrai sudėtingos ir nors padangomis privalu pasirūpinti dar rudenį, daug vairuotojų jas perka tik dabar. Kai kurie galbūt galvoja, kad dar prasisuksiu, kaip ir praeitą žiemą tikrai nebuvo tokie sunkiai keiši. Tai yra galvoja, gal pravažinėsiu dar, damušiu tas senas, bet visgi gamta privertė. Specialisto pastebėjimu, vairuotojai automobilius žiemai ruošia jai prasidėjus. Ir dabar žiemai persiritus į antrąją pusę, automobiliais žmonės jau beveik pasirūpinę. Tačiau po šaltesnės nakties pirkėjų vis dar padaugėja. Tie žmonės, kurie jau tikrai buvo silpniau pasiruošę, jie pasiruošė per tuos šaltukus, kur buvo 10-14 laipsnių. Dabar šiandien, kad buvo jau 20 netgi, žinau, rajonuose. Tai čia jau gal paskutinė tik tai atbėgau, kurie tikrai jau dar buvo tikėjęsi. Tai, aišku, žvakės pagrindė, aišku, dizeliniuose automobiliuose, tai tu vat degimo žvakės, nes tos gal labiausiai įtaka dar. Ir akumuliatoriai, aišku. Paskutinės minutės taisyklė arba kitaip tariant važiuoju, kol sustoju, anot specialisto vis dar galioja daugeliui vairuotojų, nes daug žmonių važinėja senesniais automobiliais ir pas mus nėra įprasta arba tiesiog per brangu jų priežiūrą patikėti servisų darbuotojams. Todėl automobilius dažniausiai prižiūri, kas kaip moka, kas kaip išmano. Kaip pusėnis, sakykime, žmogus, jis nuvažiuoja to servis ir ten jau viską pasako, kas pasijau susidėvėja, ką reikia keisti ir apie ką reikia mąstyti. Žmogus pats sprendžia, o kaip pats, tai tada gaunasi kažkas daugiau žino, kažkas mažiau, kažkas neteisingai. Ir tada, aišku, jie kitą kartą ir uždelsia, ten laiko soka ir taip toliau. Tai yra, na, reikėtų, aišku, tą automobilį patikėti daugiau specialistam. Dar tų šalčių gali būti ir, sakykime, jaučia, kad tikrai kažkur yra silpnos vietos,
Tai bent jau pasitarti su specialistais, kaip galima tą dalyką pakeisti, sakykime, ar tai kas liečia degimo sistemą, ar žvakės, ar akumuliatoriai. Tai viską galima patikrinti, kokie yra stovi, servisos ir visa kita. Ir tada apsispręsti ir įsigyti tai, ko reikia. Praėjusiais metais Marijampolės regione padaugėjo gaisrų. Nors gaisrų ir padaugėjo apie 20%, tačiau pagal šį rodiklį Marijampolės apskritis yra aukščiau nei šalies vidurkis. Daugiausiai nelaimių atsitiko dėl neatsargaus elgesio su ugnimi. Pernai Marijampolės apskrityje užregistruoti 585 gaisrai. Juose 4 žmonės žuvo, 12 patyrė įvairių sužalojimų. Gyvenamuosiuose pastatuose kilo 173 gaisrai. 155 kartus ugnis įsiplieskė atvirose teritorijose. 58 kartus degė transporto priemonės. Praėjusiais metais, lyginant su 2017, gaisrų padaugėjo maždaug 20%. Tai matyt lėmė net pačių gaisrų didėjimas, bet jų skaičiavimo metodikos pasikeitimai. Nes mes šiandienai, tai sakykime, jeigu pernai neskaičiavom, kad būtų suodžių degimas dūmtraukyje kaip gaisras, tai dabar jis yra traktuojamas kaip gaisras. Ir dėl to iškilo labai stipriai statistika. Pagrindinė gaisrų priežastis išlieka ta pati – neatsargus žmogaus elgesys su ugnimi. Toliau – krosnių ir dūmtraukių įrengimo bei eksploatavimo taisyklių pažeidimai – tyčinė veikla. Šiomis dienomis spustelėjus šalčiams išaugo gaisrų gyvenamosiuose patalpose skaičius. Viršininkas ragina atsakingiau elgtis su šildymo prietaisais. Pagrindinis momentas šiandienai, kadangi tai yra paliekami be priežiūros, krosnys, dūmtraukiai, nevalomi dūmtraukiai, tai šitie visi dalykai, jie suponuoja būtent gaisrų kilimą, nes tos krosnys perkaitinamos, dėl ko kyla gaisrai, toliau elektros savos gamybos, elektros prietaisų naudojimas ir palikimas be priežiūros, kas labai didelį kilimų priežastis gaisro, tai va tokie momentai, kuriuos labai reikėtų atkreipti dėmesį. Kitas dalykas, žinoma, kviečiau visus dar kartą pas save montuoti detektorius. Bei parodė praktiką, yra ir šakiuose buvo, jeigu čia artimiausi tokie dalykai, kad išgirdo žmonės suveikiant detektorių ir buvo paskambėta ugnegesiam ir išvesti, sakykime, mėgantys žmonės ar ten vaikai ypatingai, tai va čia toks. Jau statistika tai rodo, kad tai reikia. Pernai regiono ugnegesiai gelbėtojai skubėjo į 763 nelaimes ir incidentus. Mes dažniau dabar vykstame į gelbėjimo darbus. Tai yra praktiškai Europos tokie standartai, kad jau gaisrų skaičius yra mažesnis negu kad gelbėjimo darbų. Taigi tie gelbėjimo darbai, tai gali būti pagalba autoįvykiuose, ko yra labai daug. Toliau, reiškia, pagalba kitom tarnybom, reiškia, kur mes važiuojam ir greitai pagalbai padedam, ir įvairūs cheminiai incidentai. Na, ir tas skaičius yra padidėjęs. Tai yra natūralu, kadangi vystosi procesai, vystosi dinamika įvykių kyla. Nors gaisrų skaičius ir išaugo, tačiau Marijampolės apskritis pagal šį rodiklį Lietuvoje užima antrąją vietą ir nesiekia šalies vidurkio. 10 tūkstančių gyventojų tenka 38,5 gaisro. Šiemet veiklos prioritetai išliks tie patys kaip ir ankstesniais metais. Darbas su socialiai pažeidžiamai žmonėmis ir vaikais, nelaimių vandenyje prevencija. Gintarė Baronienė, eilinė marijampolietė, nusprendusi pradžiuginti mažiau galimybių turinčius vaikus. Savo jėgomis šventinę popietę mažiesiems surengusi moteris daug dėmesio ir pramogų padovanojo kelioms dešimtims vaiko dienos centrų lankytojų. Vaikams dėmesio ir džiugių akimirkų niekada nebus per daug, įsitikinusi Gintarė Baronienė. Eilinė marijampolietė, sumaniusi padovanoti šventę mažiau galimybių turintiems Marijampolės apskrities vaikams. Auginu 2 vaikučius, kuriems atiduodu visą savo meilę, šilumą, dėmesį. Ir atėjus tam gruodžio mėnesio, tam kalėdiniam laikotarpiui, kilo tokia idėja ir atsisukau atgal ir pagalvo apie vaikučius, kurie yra
galbūt vienaip kitaip gyvenimu nuskrausti širdelėse, galbūt jų yra kažkoks liūdesys, skausmas. Todėl norėjau suteikti jiems kažkokio džiugesio, šilumos, parodyti šypseną ir taip vaikučių širdelės uždegti džiaugsmu, laime, galbūt troškimais. Į šventinę popietę susirinko apie 30 vaiko dienos centrų lankytojų. Jie noriai dalyvavo edukacinėse dirbtuvėlėse, kurių metu turėjo galimybę gaminti, dekoruoti žaisliukus, taip išliedami savo nuotaikas ir fantaziją. Mažieji taip pat užrašė ir savo norus bei svajones, kuriuos pritvirtino prie helio balionų, o vėliau juos paleido į padangę, tikėdami, kad troškimai pasieks juos išpildančius. Renginio metu vaikų veidukus norimais personažais papuošė profesionali visažistė, taip šventė vaikams tapo dar įspūdingesnė. Prie gražios idėjos prisijungė ir atlikėja Irūna Puzaraitė, mielai bendravusi su vaikais, o vėliau padovanojusi ir koncertinę programą. Iš ekrano į susirinkusius kreipėsi ir atlikėjas Saulius Prūsaitis, kuris atsakė į vaikų jam užduotus klausimus. Vaikučiams, manau, tai bus galbūt postumis, galbūt tai parodys, kad troškimai gali būti gyvendinami, norai pasiekami ir visos kliūtys įveikiamos. Ir manau, tas parodytas gerumas, šiluma, duos ir man šilumos į širdį. Šilumos, geros nuotaikos ir nuoširdumo renginyje netrūkom. Šventė, nors ir nedidelė, anot organizatorės, ne tai svarbiausia. Svarbu ne kiek žmonių, o kiek gerumo, šilumos ir dėmesio išdalinta. Deja, moteris apgailestavo, kad jos idėja nesulaukė Marijampolės bendrovių palaikymo. Vienintelė šaldytų duonos ir pyragų gaminių įmonė sutiko vaikus pavaišinti saldumynais. Tačiau ir nepavykus prisibelsti į verslininkų duris, moteris idėjos neapleido ir šventę surengė savo jėgomis. Ačiū savo šeimai, kuri, kai man kilo šitą idėją ir kurią pradėjau vystytis, visi labai entuziastingai ir sureagavo ir man padėjo, nes iš tikrųjų reikėjo ir priemonę supirkti, ir klaunastuką sudalyvaus, reikės ir su juos atskaityti, tai ačiū savo šeimai iš tikrųjų. Organizatoriai tikisi, kad dovanotas geras žodis, apkabinimai ir spindinčios vaikų akys prie panašių iniciatyvų ateityje prisijungti įkvėps ir daugiau žmonių. Citadelė banko sudarytas verslo kliūčių žemėlapis rodo, jog Marijampolės apskritis tarp patiriančių daugiausiai kliūčių verslui. Tyrimo duomenimis, nors per metus dalyje Marijampolės apskrities savivaldybių mažėjo mažų ir vidutinių įmonių skaičius, tačiau bendros verslo nuotaikos išliko gana pozityvios. 13% apklaustų regiono verslininkų tvirtina, kad sąlygos kurti ir vykdyti verslą apskrityje lyginant su pernai, pablogėjo, o štai pagerėjimą pastebi kiek daugiau – 17% respondentų. Bendrai teigiamai situaciją vertina kas penktas regiono verslininkas. Kaip galima socialinės grėsmes verslininkai įvardyja emigraciją, gyventojų išsilavinimą ir su tuo susijusią jų kvalifikaciją. Iš ekonominių grėsmių verslo plėtrai išskiria kainų augimą ir darbo jėgos mokesčius. Regiono savivaldybės pagal palankumą verslui šalies mastu išsirikiavo taip. Marijampolė iš 60 savivaldybių užėmė 36 vietą ir atsidūrė trim pozicijom žemiau nei pernai. Kalvarija pozicija šiek tiek pagerino ir pakilo į 46 vietą. Vilkaviškio rajonas 50, Kazlų Rūda 51, o Šakių rajonui atiteko 52 vieta. Lietuvoje palankiausia verslo yra Neringa. Smarkiai atšalus orams Marijampolės savivaldybės administracija ragina nepalikti be dėmesio asmenų turinčių socialinių problemų. Vienišų, pagyvenusių, neįgalių, benamių, neblaivių žmonių, socialinių problemų turinčių šeimų, ypač auginančių nepilnamečius vaikus. Asmenis ir šeimas, kurioms reikalinga pagalba, reikia nukreipti į gyvenamosios vietos seniūniją arba informuoti apie tai seniūnijos darbuotojus.
darbuotojus. Asmenis neturinčius kur pernakvoti pasiruošęs priimti Marijampolės socialinės pagalbos centro laikinosios nakvynės namų padalinys. Nakvynės namai Marijampolėje yra įsikūrę Vytauto gatvėje 87. Telefonas 53515. Savivaldybės administracija kviečia teikti kandidatūras jaunimo ir su jaunimu dirbančių organizacijų apdovanojimams. Jie bus teikiami labiausiai nusipelniusiems žmonėms ir organizacijoms, kurios pernai kūrė jaunimui kultūrinę, ekonominę, socialinę ir dvasinę gerovę. Marijampoliečiai kviečiami pateikti kandidatūras šioms nominacijoms – už savanorystę, už pasiekimus, už inovacijas, už iniciatyvas, už projektinę veiklą, už verslumą, už reikšmingus darbus Marijampolės bendruomeniai. Anketų organizatoriai lauks iki sausio 29 dienos. Štai tiek informacijos pateikėme šiandieną su jumis. Atsisveikinu linkėdamas gero vakaro. Sudie. Žiūrėjęs. Sveikinu, jūs laimėjote. Tikrai? Ar žino šias garsenybės? Dabar jie visi už grotų. Visai įdomu. Nukreipiame į bėjų. Kitas daiktas paveikslas, kačiukas graudžiomis akelėmis. Tarsi žvelgtų man į sielą. Jo, šitas ilgai vaidensis. O, žaidimai. Plinelis. Pieno kokteilis. Iškelia vaikę. Kačiukui pieno kokteilis. O zuikelis ryja blinelius. Ralfas griuvėjas 2. Pasiruošęs. Svajojate pasivažinėjimą stebuklingomis rogėmis? Seagate tau... Seagate tau turi geresnių dovanų. Užsisakyk paslaugų rinkinį ir vos už 1 eurą pasidovanok savo televizorių arba žaidimų kompiuterį PlayStation. Seagate. Visada kažkas naujo. Mėlieji, kai norisi tiek daug išsakyti artimam žmogui, apkabinti ir palinkėti, kuo daugiau šilmos, jaukumo, sveikatos, šypsenų ir išgyventi kiekvieną džiugę akimirką kartu, artimuosius galite nustebinti įvairių švenčių progomis, užsakę muzikinį sveikinimą per Marijampolės televiziją. Kurkime šventinę nuotaiką kartu. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Spausk patinka neribotai. Mezon interneto planai su neribotais gigabaitais vos nuo 4,90 per mėnesį. SIM kortelė 1 eurą sutartis sudaroma 2 metams. Užsisakyk mezon.lt ir į namus pristatysime nemokamai. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota. Pūs pietryčių krypties vėjas 3-6 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 12 laipsnių šalčio. Rytoj diena debesuota galimas sniegas. Pūs pietryčių krypties vėjas 4-9 metrų per sekundę. Dieną termometras rodys apie 9 laipsnių šalčio.